Korėje yra du tipai žmonių. Žmonės, kurie užpila viską ir žmonės, kurie... Jau, aš taip būčiau ta, kuri mirko. Ne, aš už tai, kad užpėčiau. Mirkam. Mes dvi. Annyeonghaseyo. 저 한국에 살다가 리투아니아로 간 루미성이라고 합니다. 지금 박사 공부하고 대학에서 강의도 하는 네, 학생입니다. 반가워요. 제가 지금 한국 안 간 지 3년 넘었거든요. 왜냐면 코로나 때문에 여행 갈 수도 없고 그래서 한번 여동생도 졸업했으니까 가족 여행으로 한국에 왔어요. 네. Sveiki, aš esu Klara ir aš žaidžiu ledo ritulį ir esu iš Lietuvos. Labas, mano vardas Rasa. Aš esu iš Lietuvos ir dirbu mažam privačiam Vokiečių kultūros centre. Mama, Klara, o iš kretiško maisto kas jums labiausiai patinka? Kas neštru? Ryžių makaronai. Ryžių makaronai? Matėjo. Sigum pėdų unika, tada jau mūgika. O kas tai yra? Tu dabar nesiragavot, mes nevalgėm, čia dėl mandarinį kartą. Aš neprisimenu pavadinimų. Tai yra kiniškas maistas, bet ne kiniškas maistas, o korėtiškas maistas, kuris skiria kaip kiniškas maistas. Ne, nu bet tai čia, ar čia žuvis, ar čia mėsa, ar čia makaronai, ar čia ryžiai. Čia va tas džiazeman, kurį mes taip pat valgysim. Ir jis atrodo, va taip va. Labai be kinių matau. Čia yra tokie makaronai, palauk, aš tu parodysiu, va. Tai gerai, nu tai. Čia yra tas, kur mes valgom, pamėt? Ilgi makaronai. Ne, ilgi makaronai, čia tas kiniška, ta kiniška, kur... Omonim, tamuzi tegi čiuojašiogadžiugu. Tamuzi? Ne, tamuzi omdung čiuojašiogadžiugu. Bet ką aš mėgstu. Tamuzi mani galiau hašakudinio. Ne, 안녕하세요. 방금 시켰는데 혹시 tamuzi 좀 많이 주실 수 있을까요? 리투아니아 너무 배달 되는데 잘 돼 있지만 약간 우리 사는 집에 맥도날드 배달이 안 돼요. 리투아니아에서 법이 있는데 오후 8시 후에 아이 술을 안 팔아요. 여기 참 편하죠. 여기 배달 잘 되니까. 네, 진짜요. 아, 진짜 부터 와우. 또 다시 있으시 나무 네 시기도. 아, 그래도 딱 위안 이거 도심에 이거 посмотреть 되는 거. 네, 네 기르비나. 네 기르비나. 그럼 아셔 티켓을 리테일 사고 너를 거 봐. Tai ne, tau tokia reiktų servis. Aš sakau, jinai iš visų iš kambario neišėjtų. Užsakyt, už tai pareikaduotum kaip kažkada. Visą galėsim suvalgyti. O, mama, čia tau. Sakyk, kad nori. Noriu. Galiu. Ne, aš negaliu. O, kiš čia. Čia tangsuju. Čia yra, kaip mes valom, gobao višieną. Tu gal, atsargiai. Čia yra džanami. Makaronai. Gerai. Gerai, dabar. Kas čia? Todėl, kad su lasdelėm lengviausiai jos valgyti, taip įsivaizduoju. Ne, aš mėgstu ryžius. Gali atlaužti. Aš mėgstu laužti lasdelį. Ups. Ne. Aš jau padariu. Tiesiog, kad neliktų čia medžio. Jie daro, čia irgi tai daro. Prieš valgant, aš turiu klausimą. Kaip manot, koks skonis? Nežinau. Saldžiarūkštis, čia viskas saldžiarūkščia. Čia makaronai. Čia makaronai? Na, man ruos, kad čia makaronai. Sako. Aš labai bijau. Gerai, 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 gerai. Aš ne, nesimaišo. Davai. Nu? Nesimai. Klaro, taip va. Nu, patyčioms, ne. Okei, čia Togilina, Lituania, kai ai ansugodinio, kurioso, čiagi sinėsio, kalbį atingo mokonundai, a, hukteži, hukteži kalbį, ne, džedžiduoėso. 근데 거기 다 카위로 살라가지고 어머 되게 신기하시더라고요. 네, pagalvojau, kad protingai daro. Tirtai. Nes mes vištieną irgi su žirklėm specialiom karpom. Ai, mes karpom vištieną su žirklėm? Nu, tai taip, vištieną tai atskirinė irgi su žirklėm. Ir škulšelės, ir sparnelius mes irgi su žirklėm atskirinė. Bet šiaip restoranas taigi ne. O tai vištienos restoranuose prie tavęs nekarpo? Bet jau per daug, ne? Tai palauk, reik pasimažiau. Galiu aš įgi? Galiu? Galiu dar? Gerai. Kišti bur... Tipo... Jo. Ko daugiau to geriau? O! Čia labai skanu. Kaip tau para? Labai skanu. Maždai. Negalima ridiką prištaisinti. O man šitą kišti. Jo. Anguk. 와서 저 먹어봤는데 되게 제 반찬이 됐어요, 어머. 근데 되게 좋아하시더라고요. 네, 한국에서 처음 먹는 것 같아요. 저번에도 안 먹어봤고. 아예 리투아니아 짜장은 없어요. 빵쪽 있는데 짜장 소스가 아예 없어요. 이렇게 필요 같은 맛에 드시다 뭐였어? 이러다 바로 이렇게 나오거든. 나 먹을 때 무슨 스콘도 내 시간에 스파다시 스나서 바르기 때문에. 나 너무 스콘. 콕스, 콕스 콘스. 나 라가우토스. Nu, bet skanus. Man čia keista, nes čia yra tų daug... Čia grybai, aš saugūnai. Saugūnai. Aš saugūnai čia ne.
Čia ne grybai. Ne, aš tai paklausiu, nes kartais būna tie, nu, grybai tokie. Čia ne grybai, čia svogūnai. Man rodo. Nežinau. Kas čia yra? Kur čia? Čia svogūnai. Smaklę pasivalyti. Urinė, pumok man jis. Čingok, hebon čia liopsos. Korėje yra du tipai žmonių. Žmonės, kurie užpila viską ir žmonės, kurie mirko. Ir jie tarpusai pykstas ir kivalo. Aš taip būčiau ta, kuri mirko. Mirko. Ne, aš už tai, kad pykčiau. Mirkam. Mes dvi. Čia pumok čiuonandė, o marango, domsengi čimok čiuonandė. Aš bijau pamesti. Aš bijau pamesti. Oi, aš jau beveik pamečiau. Skanu? Aha. Padažas skanėsimis negu pas mūsų. Ane? Aš nežinau skonio, gali man skonio pasakyti. Ar jis, pavyzdžiui, saldus, ar rūkštus, ar sūrus, ar ta kažkas? Galiu aš dabar paragaudau. Aš nežinau skonio. Mama, koks skonis. Nu ir koks maždaug? Saldus, ne? Saldus, ne saldus. Saldus, saldus. Aš tai sakyčiau, kad labai suderintas, bet nu jie turi tą savo kažkokį, kiekvienam maiste turi tam tikrą saldumą, visas su maistas, bet tai čia nėra saldu. Aš sakyčiau, kad labai gerai apgišmėgti. Bet jis su saldu. Nu tai aš sakau, visi jų produktai, jie net ant pizzos saldiklį kažkokį deda, pas juos yra saldumo visur. Urinen umsige soltang nonun jegi koi opkudinio, kaiso jegi bol mogodun, pizzado jom danmasi nago, tonkatsu mogol te sosu도 좀 단맛이 나고 근데 이거 생각보다 이렇게 단맛이 생각보다 강하지 않아서 되게 맛있다고 혹시 그래도 조금 맛있어 이거 이렇게 드링크 스타트 짜장면 pavyzdžiui ir ką mes valgėm nu pavyzdžiui aš jeigu čia reikėtų짜장면 čia yra čia nu tai kaip makaronai makaronai gerai tai ką turim pavyzdžiui iš čenerman ir iš tokokį tų ilgų tų makaronų ką turim tu maistą tie skanesnius tos kažkokius nežinau aštru Man iš tų maistų. Mama, nori? Man tikriausiai gal netgi makaronai būtų skaniausi. Šitie? Nori keistis, aš tai noriu keistis. Ir Klara norėjo ryžio, ne? Bet man sunku su lazdelė valgyti. Dėl to. Ne, ką, žiūrėtum. Atsimeniu, kur valgėm krabas buvo ir dar tie du. Buvo mėsa buvo ir dar buvo kažkokie ryžiai. Ten irgi buvo labai skanus. Ten su mėsyte buvo valgėma, ne? Nu, ko gero. Bet aš šiandien kai nusibaigsiu, jeigu man reikės su lazdelėm tos makaronus suvalgyti. Man tai skanu. Nu, tai man makaronas tai skanu, bet lazdelė tai ne. Bet tau gerai sekasi. Jau, aš tikėjusi. Man tai skanu. O kas čia per padažas? Čia yra, man atrodo, iš... Čia kažkai juodas fermentuotas pupelės, kurios buvo tokia masė. Baig, nes iš akmygi žmonės. Tai kad tu vaflis, tu prisivaflinai. Aš ne vaflis, tu pati vaflis. Žiūrėk į dešinę. Ups. Ha, ha, ha. Būna kartas taip, bet tai nieko. Aš nemoku. Visas gerai, tau gerai sakosi, tavo lazdelių tipas labai labai pagerėjo. Daug gerai negu apščiau. Bet makaronai, tau labai negu ryžiai, ne? Jeigu antrą kartą užsisakinėtum. Ką rinktumės? Makaronas? O tu ragvičia? Tu ryžius rimtumės? Nes galime su šaukštu valgyti. Ne apie skonį mes dabar kalbam. Ne apie skonį, bet trečioj vietoj yra. Man trečioj vietoj yra ta vištiena. Tai tas? Nu jo, ko gero. O tau kvaro? Jis būna burna. O man čigam įrokė. Jėdamien, čas ponce, kiožiam pap du ponce, kuriu tangsiuk se ponce, rogu hašiusiu. 그리고 한국 먹었던 음식 중에 아마 짜장면이 가장 맛있을 것 같다고 말씀하셨어요. 그리고 짜장면 다시 먹고 싶대요. 나중에. 아 그래요? 네. 막 거래 말기 수 이 거래 스파이더 투 마이스 투. 가서 탑 3. 가면 스파이더만 팔아오. 팔아오. 만데 마카로니 파틴카. 나스 맨 잘 먹어 말이요. 많이 알고 스카노. 타다. 뭐 되게 트리스 스링. 이제 팔아오. 리크 스카노. 팔아오. 오케이 오케이 오케이. 1. tas, 2. bus, vakar valgėm tą kaip tą, kur žalis kiaušinis buvo, kur tu ištraukė žalį kiaušinį, ten buvo 2. 3. bus ledai. Ledai? Jo. Kokie? Tie. Bingsų? Tiem pieno ledai, nu tie. Tai pirma, išnuojo. Išgramdžiate šaldytuvas? Jo, nu tai pirmas šitas, tada 2. tas, kur su žaliu kiaušiniu, kur vakar valgėm, ir 3. labai. Bingsų čia meil mogo. O, pašaigi daug. Solvindu kabakku, tarandėdu mani kavosiu, tai. Tegi, čiai, masikė, mogo. Man bus blogai, man bus. Ir?
안 부드러. 잘 못 먹어요. 근데 요즘 한국에서 떡볶이 많이 먹어가지고 아마 이제 좀 매운 거 이제 좀 잘 먹는 것 같아요. 뭔데 말? 만두 받아 봐. 또 이렇게 물어낼게. 나 말. 팔라우. 나 벌써. 정말 맛있어. This is delicious. Marcos Conis. Marcos Conis. Wow. Marcos Conis. Nežinau, kas čia per makaronai, bet man patiko, aš norėčiau dar. O jeigu, pavyzdžiui, va tokius makaronus pardavinėtų Lietuvoj, žmonės valgytų ar ne? Aš manau, valgytų. Valgytų? Mhm. Aš galvoju, kad valgytų. 오늘은 잘 안녕. 먹어봤어요. 오늘 영상이 재밌었다면 구독과 좋아요, 알림 설정까지 부탁드립니다. 바이바이. 바이바이. 바이바이.